Nesikuria kuro sistemai turbūt šakės. Ką dabar daryti? Va tai kažkas pataupė. Prisipylė benzino iš neaiškios kanistros, o ten buvo su vandeniu. Всё, mašina popres. Ką turim? Septintuką F01. Žmogus prisipylė pigesnio benzino. Pasirodo, ten buvo biški su vandeniu. Ir nebesikuria. Nuvažiavo kilometrų užgeso ir viskas nebesikuria. Bandė pasikeis benziną, kažkiek išsisiurbė iš bako, bet vis tiek nieko. Čia, man atrodo, nėra sistemos, kad cirkuliuotų ratu iš variklio į baką. Tai, manau, blogas benzinas suvarytas yra prie purkštukų ir ten reikia žiūrėti. Motoras koks? Nei šioks, nei toks. V8 benzas 5 litrai. 2 turbinos, 300 kW. Šioks toks. Ką, žiūrim kuro sistemą? Nuo ko pradėti? Nuo pamąstymo, ką daryti? Nuo to ir pradedam. Sugalvojau. Gal pradėkim dirbti jau? Reikėtų. Apsidangstom, kad nenugulinėt mašinos, nenubraižyt. Ir ką, lendam prie motoro. Dasikapstom iki kuro sistemos. Tai čia V8. Kuro sistemos dasikrapštysim kažkur ten apačioje purkštukai kuro. Nusimam filtradėžes ir žiūrim, kas ten toliau. Nusėmiau filtro dėžę, dar oro paėmimą ir kaip ir matom, purkštukų vamzdeliai. 1, 2, 3, 4. Kuro reilas yra apačioj. Tikiuosi, ten jam viskas tvarkoj, dačikai nebus pagavę korozijos. Bandysiu atsukinėti prie purkštukų ir sukioti starteriu, nes čia turim pasislėpusią aukšto slėgio kuro pompelę. Jinai veikia, paduoda į reilą į purkštukus tik kai sukasi variklis. Tai mėginsim pasukiuoti variklį. O dabar ką? Ardaus ir kitą pusę. Atsukinėsim vamzdelius, mėginsim su starteriu prasukti. Ar bėga? Jeigu bėga, tada žiūrėsim bake. Tai va, toks planelis, kad dasikrapštyti, atsisukti prie purkštukų, prasukti starteriu, jeigu duoda kuro. Tada lysim į baką, tikrinsim, žiūrėsim, ar ten viskas švaru, ar reikės valyti, nereikės valyti, praplauti. Ir tokiu būdu, manau, mums pavyks. Jeigu nesusigadino kokia daviklė ar patys purkštukai nuo vandens, gal koroziją pagavo. Bandysim taip, kad iš čia išsipurškinėtų blogas kuras, bake užpilsim naujo švaraus kuro, prieš tai pasižiūrėsim dar baką, ar švarus. Ir taip pareis prie purkštukų naujas kuras ir teoriškai turėtų kurtis. Matysim. Čia taip pat jau matom. Vamzdeliai kažkaip atsisuksim, manau. Ką čia turim? Čia turim alsoklį, bako alsoklis. O čia turim kuro padavimą. Ir yra tik vienas, nėra grįžtamojo. Jeigu būtų buvęs grįžtamasis, tai cirkuliuotų ratu. Dabar į čia padavę blogo kuro, jis neturi kaip grįžti. Tai iš čia mums reikia jį išvaryti lauk. Atsisukinėsiu visus 8, čia 4, kitoj pusėje 4 prie purkštukų, vamzdelius ir žiūrėsim, ar mums varo kuras ir koks tas kuras, kaip atrodo. Turiu tokius raktelius specialiai vamzdeliams sukinėti, bet šitas man netelpa. Niekaip jo neuždedu. Reikia nusimti šitą visą juostą laidyno. Bent ją atsikelti kažkaip, pasitraukti šoną truputėlį, nes neužkišu raktelio už veržlės. Žiūrim, kaip nors ją atkeliam. Traukiam babinos lauk, atsijungiam, uždegimo rytas. Varžteliai, kas šį laiką. Vienas varžtelis, tik vienas. Čia vienas varžtelis yra. Jis, kiek pamenu, parodysiu.
tas varžtelis, jis, man atrodo, gauna minusą. Visi tie laidynai, kompiuterį kažkaip ir panašiai. Minusas, jį būtina visada prisukti, kad netabaluotų ar kažką, kad gautų minusą purkštukai, babinos. Tai va, jis čia, man atrodo, visą ir laiko daugiau. Ir niekas galbūt. Sukam jį. Taip, laikė iš viso 3 varžteliai. Dabar turim laisvumą. Gal pavyks atsukti vamzdelius. Vieną atlaisvinau. Čia visus 4 atlaisvinom, einam į kitą pusę. Nu ką, bandom čia atsisukinėti. Reikia bobinas irgi traukti, lauk neprieina. Na kągi, atsisukau vamzdelius abiejose pusėse. Galim pamėginti gal truputėlį sustarti ir prasisukti. Pasižiūrim, ar taško benziną. Kažkiek taško, taip. Jūsų aptaškė benzinas. Tai va, taško benziną, tai pravarinėsim visą sistemą iš bako iki purkštukų. Dabar lendam į baką, žiūrim, kas dedas bake. Čia jau prasiardė. Mėgino, sakė, išsipilti lauk kiek ėjo ir pylė šviežaus benzino. Bet vis tiek nesikūrė. Pylė šviežaus benzino, ar jie išsiurbė lyg ir? Iškiekėjo išsiurbė, bet vienoj pusėje sakė tik tai atsidaro. Sakau, reikės suversti iš vienos pusės į kitą pusę, nes bakas iš 2 dalių. Arba atsišviežino bake benzinas, viskas tvarkoj, bet priekyje prie purkštukų paliko senas ir todėl nesikūrė. Arba ir bake dar yra kažko, drumzlų, vandens, ieškosim kažko tokio, kažkokių taršalų. Žiūrim, ar valysim baką, ar užteks tik pracirkuliuoti. Sujungiam fiškės. Vieną kitą. Čia vamzdelis, vat ir nėra grįžtamo, yra tik padavimas. Todėl necirkuliuoja ratu ir galimai ten su prie purkštukų, nes jis pripylė kažkokio neaiškaus benzino ir kilometrą nuvažiavo, užgeso ir nebeužsikūrė. Tai galimai ten sustūmė visą brūdą ir jis neturi kaip grįžti. Jeigu būtų išvalę baką ir cirkuliuotų ratu, tai būtų pracirkuliavę, manau, ir būtų važiavę toliau. Kai išplovė baką ir užpylė naujo benzino. Bet jeigu viskas brūdas yra sustumtas per purkštukų, jis neturi kaip iš ten grįžti, todėl ten atsisukom. Ką čia tas toks jau laisvas, apsuktas. Čia mums viduj. Tai kaip įdomiai, 2 siurbliukai. Vienas gal pumpuojas iš kitos pusės. Ar aš klystu? Gal ir klystu, nes įdomu, kad tiesiai iš siurbliuko. Čia siurbliukas, tiesiai iš siurbliuko neina į čia, į padavimą. Eina kažkur kitur pirmiau. Neaišku kur. Neaišku kaip ta sistema. Nu, tik to. Taip. Nematau. Čia būtų kažkas baisaus. Kažkokiu biškį gal plaukėjo.
neaiškumų. Požymiai yra. Jeigu nežinau, apie kamerą matysis. Čia yra lašiukas vandens. Gal ir nėra visai skaidrus benzinas, kažkoks prie pat siurbliuko ten drumzlina. Bet į baką žiūrint ten, netrodo, kad kažkoks baisus. Družnys toks matosi. Mato toks plastikas ar ten. Sėmiau tokį ilgą metaliuką. Pasižiūrim, kas ten. Matot? Ta tamsesnė vieta. Ten vanduo, tai čia visas dugnelis. Kažkiek yra vandens visam dugne. Jis tokia kaip juosta, nes vanduo stovi dugne. Vanduo yra sunkesnis už kūrą. Tai taip, turim vandens. Būtinai imt siurbliuką lauk. Viską valytis. Turim daug kūro. Labai daug kūro turim. Variantas, kad viso kūro neleidinėt. Gal išsiėmus siurbliuką ir pasijungt tokį išorinį siurbliuką su šlangelę ir nusiurbinėt vandenį būtent. Kaip sakant, sugaudyt visus tos lašiukus, visą vandens kiekį, kol nebebus. Variantas, jeigu čia daug bake kūro, tai daug reikės siurbti. Bet gal būtų geriausia ir visą išsisiurbinėt. Matysim dar palei eigą. Dar reikės susiversti visą mašiną šonais, kad iš kitos pusės parbėgtų kiek įmanoma daugiau. Pirmiausia, išsiimam siurbliuką. Tada matysim, galvosim, kaip pasielgsim. Bako siurbliuko laikiklis. Ir susidrumzlino, visas benzinas toks balzganas, drumzlinas. Net nebematau, kaip ten kas tvirtinas. Siurbliukas su seteliu. Reikės prasiskalaut su šviežiu benzinu. Gerai, aš šitą nešuosi iš čia. Šitą korpusą. Gal čia nereikia. Benzo daug, virš pusę bako. Ir susidrumzlino dabar. Visą siurt lauk reikia. Aš manau, tą dar palieku. Gal pavyks ir taip. Vienintelis variantas. Visą benziną šalint iš bako. Tai siurbiu, parodau jums, kaip kokį mechanizmuką čia susikonstruosiu išsiurbimui. Išsiurbsiu, po to, manau, versiu su domkratu šoną. Vieną kelsiu, kad subėgtų iš šitą pusę benzinas. Gerai, einu ieškot, ką čia prisiburti, kaip išsisiurbti. Taip, žiūrim, ką čia turim. Turim kanistrą, turim akumuliatorių ir turim tokį siurbliuką. Siurbliukas ant 12 voltų. Metam į vidų čia. Su šlangute į kanistrą. Jungiam prie akumuliatoriaus. Minusą, pliusą ir zirziam. Kiaurinę. Jau išsiurbė. Siurbė brūdą. Matom jau giliau. Kiauras, siurbliukas. Matom gilyn. Kiauras, bet pompuoja. Tai aš pumpuoju, kol nebeprigaus, tada susiversiu su domkratu mašiną šonais, kad parbėgtų kūros, pumpuosim toliau. Dabar čia išsigaudau, kiek prieina, susitinkam netrukus. Normaliai sukrypta. Einam žiūrim, ką ten turim viduj. Labai parbėgo. Yra vandens. Nieks neparbėgo čia. Reikia ieškoti iš tų vamzdelių, kurie yra grįžtamieji ir mechaniškai parsisiurbti.
Gal kitoj pusėje net nėra vandens. Jeigu pylė, čia užpylimas. Tik nesusiverčia mašina turbūt, kad parbėgtų per pertvarą benzinas. Reikia ieškoti variantų, kaip parsisiurbti iš kitos pusės, kuris yra tas grįžtamasis, nes kitoje pusėje nėra ką atsidaryti. Nėra ten jokio dangčio. Tai kažką galvosim. Manau, reikia susirasti, kuris vamsdelis yra tas, kuris siurbia iš vienos į kitą pusę ir per jį jungt siurbliuką parsitraukinėti. Bandysiu, žiūrėsiu. Suvertimas mašinos nieko nepadėjo, nesusiverčia tiek. Suverčiau tikrai daug. Žinau, per kamerą nesimato. Bet susiverti daug. Nieko nepadėjo, ieškom kitų variantų. Nesinoriu visą baką ardyti imti. Bandysim taip. Na ką, kiek išsiurbliavau. Dar pasiėmiau va tokią pompikę rankinę. Ir su rankinę pompikę išsigaudžiau kiek sausa visur. Tik nežinau, mėginau per tos papildomus vamzdelius. Vieną atsijungt, kitą atsijungti, siurbt, pūst, kad parsitraukt gavau iš kitos pusės, bet visi gaudo orą. Nežinau, kitoj pusėje yra, nėra. Gal ir nėra benzino. Bandom statyti siurbliuką, pilt kurą ir dar čia viršaus neužsidarysim, žiūrėsim, kas čia gaus. Ar atsiradinės to vandens iš kažkur dar ar ne. Statau atgal siurbliuką. Gal pradžiai tik taip įmesiu pajungt. Pilu kurą į baką ir žiūrėsim. Kągi, statom siurbliuką atgal. Sietelį išsiploviau. Benzinę švariam išmirkiau. Statomas. Siurbliukas vietoj. Dabar taip tokį mesim. Ką mes susijungiam čia. Taip, siurbliuką turim. Čia galim tą. Taip, paprastai pradžiai. Pirsim kurą. Benziną pilsim iš kanistro. Žmogus yra atvežęs. Sakė, dėjo mėlyno tepaliuko, kaip žoliapjovės, kur miksuojas, kad pariebinti, kad ta benzino korozija, jeigu būtų, kad pašalinti, tiesiog, kad atsiveži tą pilų. Tikiuosi šį kartą be vandens. Einam pažiūrėti, kas baketėm. Geresnė, kas čia geresnė. Truputį burbuliukų dar yra vandens. Matyt, iš kažkur išplovė dar, atplovė. Ten matau. Ten krašte. Tai paimu nieko nelaukęs, iškart su pompikė, dar išsigaudau, pasidariau tokį galiuką ir su juo išsigaudau visą vandens. Vanduo nesiskiedžia su benzinu, jis tokiais burbuliukais laikosi. Tai aš dar išsigaudau vandenuką, kiek ten yra, ką matau, pilsim toliau. Prasisiurbiau, pilam toliau. Dar einu užmesiu akį, kas ten vyksta. Gal dar atsirado vandens. Yra keletas tokių smulkių burbuliukų, manau, pilu visą benziną, išsigaudau, kas ten dar atsiranda, išcirkuliuoja ir mėginsim jungti siurbliuką. Iki galo niekada nepilam. Kažkokių smulkių šiukšlelių yra. Ant dugno paliekam visada. Prie siurbliuko nieko nėra. Ten krašte dar matau. Bet labai mažai tų burbuliukų. Bandau su pompikė išsigaudau ir viskas. Ir jungsim siurbliuką. Taip, su baku viskas tvarkoja. Dabar pagalvojau, kad čia kuro atėjimas iš bako. Ir pasijungsiu čia iš langelę. Atsijungsiu čia, pasijungsiu
šlangelį į kokį bambaliuką ir pažiūrėsim, kokį paduoda. Čia gal dar sistemai kažkur yra, prasicirkuliuosim, kad neduoti tiesiai purkštukus. Kol kas pažiūrim, koks čia bus. Atsijungia. Pasijungsim šlangutę. Čia labai laisvai maunasi. Reikia sąvaržos. Suvaržėm, kad nenuspjautų, slėgių šiaip nebus. Susirandam kažkokį švarų nunefrasą. Įsistatom. Ir pajunginėsiu degimą. Pažiūrėsim, koks čia pareina. Kuras. Pirmąjį turim labai purviną. Labai purviną. Bandom antrąjį. Ar čia prasivalė jau, ar vis dar eina purvinas, reikia pasižiūrėti. Turim dar vieną švarų. Mastau, kad jungiu tiesiai nuo akumuliatoriaus siurbliuko, kad zirstų, nes labai trumpai tik tais suveikia jis. Na, aš čia pasijungsiu nuo akumuliatoriaus su laideliais tiesiai siurbliukui, o jūs pažiūrėkit čia, kas čia bėgs. Jeigu bėgs per šoną, šaukit. Žiūrim, ką turim. Nu, vis tiek nekoks. Manau, einam į baką, pasižiūrim, kas ten. Gal ten vėl pilna purvo. Nieko, švaru. Švaru. Bakė švaru. Nematau jokių burbulų. Vandens požymių nėra. Kažkaip baubas. Dedam atgal. Jeigu bakė švaru, tada tiesiog sistemoje dar kažkur yra, reikia pracirkuliuoti. Ok, cirkuliuojam. Čia purvinus susipilu į vieną. Ir bandom dar. O, jau švaresnis atrodo. Skaidresnis. Truputėlį jau skaidresnis. Labai nesimato, bet, nu, matos. Taip. Labai skaidrus nebus, nes, kaip sakiau, melsvo tepaliuko biškį pylė į benziną. Duosiu nusistovėti. O čia matom, vat nusistovėjo vanduo. Matot? O čia vanduo dugne. Tai duodu šitam nusistovėti laiko. Jeigu nenusistovės jokių purvų, tai jau vadinas švaru ir galėsim pajungti sistemą. Duodam laiko. Jeigu nebenusistovės purvo, tai jungsim sekančius žingsnius. Jeigu dar nusistovi purvo, dar pracirkuliuosim. Tai ką, luktelim truputėlį. Tai ką, turim nusėdusių vis tiek dar. Čia daug ant dugno. Daug ant dugno vandens. O čia, galvojau, nieko nenusės, bet vat, matosi, yra vandens. Tai ką mes darom? Imam dar vieną bambaliuką, tuščią tarą ir dar prasicirkuliuojam. Na ir duosim dar kartelį. Švaresnis jau. Kol kas yra švarus. Gal atrodo jums per kamerą.
duodam dar pastovėti, įsitikinsim, kad nėra vandens, nes mūsų tikslas sistema nuo bako iki variklio, kad būtų be vandens. Pirmiausias tas dalykas. Tai va, o po to jau valysimės čia sistemą. Reilą kažkaip prieiti, nuimti norėčiau, bet labai ten jau sudėtinga. Mėginsim pracirkuliuoti taip, ar išsiputinėti, kažką sugalvosim. Svarbu išsivalyti sistemą ir mėginsim kurti. Duodam laiko truputėlį, kol nusės, pasižiūrėsim. Na ką, davėm nusistovėt, nebėra jokių vandens lašiukų. Nėra toks idealiai skaidrus, bet kaip minėjau, pylė tepaliuko melsvo, tai ir nebus skaidrus. Vandens lašiukų nebeturim, nes iš antro dar buvo, o iš antro dar turėjom. Iš trečio skaidru. Situacija bake gera, lendam prie motoro. Kągi, pasijungiam atgal vamzdelę kuro. Klakt. Užsifiksavo. Apsauginis toks dedas, kad nenusispaustų, neatsifiksuotų. Taip, dabar trumpai apie šio variklio kuro sistemą, kas, kur ir kaip. Kaip minėjau, čia yra 5 litrai, V8, benzinas, 300 kW. Iš bako pareina šio vamzdeliu. Šio vamzdeliu ten po apačia jungiasi vamzdelį, viena šaka eina į šitą aukšto slėgio siurbliuką, pompikę ir nueina į kitą pusę. Tai į šį, kur ateina, yra kepurėlė ant siurbliuko reguliatorių slėgio ir paduoda kurą į reilą, į visą liniją ir po to iš reilo į kiekvieną purkštuką. Keliaujant į kitą pusę, ateina vamzdelis taip pat į šią pompelę, taip pat reguliatorius, taip pat į apačią į reilą ir iš reilo eina į purkštukus. Tai ką mes padarysim? Mes jau iš bako atėjimą turim švarų, esam atsisukę prie purkštukų vamzdelius. Tai duosim siurbliukui dirbti, jis pumpuoja tik iki čia, iki aukšto slėgio pompelės. Kad ji veiktų aukšto slėgio pompelę, reikia varikliui suktis, nes ji dirba mechaniškai nuo variklio apsisukimo nuo velenėlio. Tai suksim starterių be uždegimo ričių, kaip tariant babinų, kad variklis nesivestų, bet kad išsispaudytų kūro. Nes čia turim taip pat, manau, užteršto kūro, tai kad išsispaudytų per pompelę, per reilą į purkštukų padavimus. Išsispaudysim čia, tada mėginsim susisukti prie purkštukų, susidėti babinas ir mėginsim kurti. Kaip sakant, taip neardant, nes čia ardymo labai daug būtų, kad vos ne variklį traukt lauk, kad nusimt reilus, ten išsivalyti, išsiplauti sistemą, tai bandysim taip praspaudyti, kad pats prasivarinėtų kūrą. Čia truputėlį apibėgs nugaros po to ir tikėkime, kad tai padės. Nereikės didžiulių ardymų. Ką? Bandom sukti. Taško benzino. Na ką, kaip jūs manot, nenutaškė jūsų. Kaip jūs manot, gal užteks? Taškė, prataškė, kažkiek prasicirkuliavo. Manau, sukam prie vamzdelių, mėginam kurti. Tad purkštukai, jeigu jums įdomu. Purkštukai matosi. Prisitaškiam benzino truputėlį, išsiputinėsiu, kai viską prisisuksiu. Aš manau, jungiu kamerą, čia neina jos įkišti. Įsiputinėsiu kažkokiais įvairiais būdais. Tai va čia atsikėlęs dedu raktelę arba dėsiu tą, kaip ir atsukinėjau, tą tokį specialų. Susisuku prie purkštukų, susidedu babinas ir susitinkam. Kągi, susijunginėjau. Viskas pajungta. Purkštukai, babinos, išsiputinėtas benzinas, išgaravo, sausa. Oro srauto kol kas nejungiu dar, kursis ir taip. Turėtų bent jau kurtis. Šioj pusėje viskas taip pat.
oro srautas tik. Ir ką, bandom kurti. Užsikūrė. Dirba, nes prieš tai nesikūrė, buvo pilna benzino. Yes. Kągi, kas dabar lieka, pasidirbint. Gal kokį 10 minučių duosiu padirbt, nesu pilnai bake užsibaigęs ten reikalų. Bake atsidarysim, dar pažiūrėsim, nėra vandens, užsibaigsim pilnai reikalus ten, pilnai reikalų čia ir važiuosim test drive. Kągi, lendam į baką, užsibaigt reikalų. Taip, pasižiūrim. Vandens nesimato. Taip, dabar mums ten prie siurbliuko reikia užsidėti šitą. Galiu iškart dėti. Įsijungiu, kad nebėgtų benzinas čia. Be to, ši membrana ten buvo nuplyšusi bake. Ji kaip ir prilaiko ar neduoda ištekėti iš to rezervuaro pačio siurbliuko. Bet žiūrėsim, manau viskas tvarkoj bus. Neradau tokios pat greit pirkti, tai ką, jeigu ką turėsim omeny, kur gali būti problema. Taip, ten turėjo į gravelį. Viskas vietoj. Jungiam kitą fiškę. Čia surinksim po to. Pasižiūrėsim dar ar nerasoja, važiuojant, nesiteliškuoja, ar gerai užsisandarina. Viskas gut. Surinksim biškį. Grubiai tariant taip. Na kągi, prie bako užbaigiam. Keliaujam, užsibaigiam prie variklio, susidedam oro filtradėžės, pasijungiam srautus, nusitrinam klaidas, važiuojam patestuoti. Taip, dedam oro paėmimą. Oro filtrą. Dar skersinukas. Tepsim varžtus, nes čia būna dažnai į lonžeroną neatsisuka, prasisuka. Kodėl negali padaryti vienodų? Padarė čia 15, čia 16. Kodėl? Ant BMW 15. Juk viskas 13, 16, 17, 16. Sugalvojo 15. Nu, gerai, keliaujam prie kitos pusės. Čia visa situacija ta pati. Oro paėmimas, oro filtradėžės, skersinukas. Kągi, darbeliai kaip ir užbaigti. Važiuojam testuoti. Per pastarosius mėnesius laukiu iš jūsų gana daug žinučių apie automobilių gedimus. Siunčiate darbų sąmatas, kitų paskaičiuotas su klausimais, ar verta remontuoti, ar nepriskaičiavo kosmoso ir panašiai. Tikrai suprantama, kad nesinori permokėti už kažkurios darbus automobilio remonto ir tikrai gali praversti antra kaip meistro nuomonė apie kažkokius atliktus darbus ar numatytus daryti darbus. Todėl tokiems atvejams specialiai jums sukūriau asmeninės konsultacijas per WhatsApp ar Viber. Klausimas, kaip tai veikia? Labai paprastai. Siunčiate man savo klausimus, nuotraukas, o aš jums atsakau aiškiai ir konkrečiai apie jūsų situaciją.
pavyzdžiui, švis ar verta taisyti, tarkim, tokį gedimą, kurioj vietoj galėtų sutaupyti, kurioj vertėtų netaupyti vietoj, kokias dalis rinktis geriau, kokios firmos dalis rinktis geriau ir panašiai, kokie galimi gedimai, tarkim, ar kažkokie garsai atsirado, kas galėtų būti ir panašiai, įvairiausi klausimai laukiami. Taigi, jeigu reikia pagalbos, visa informacija apie registraciją ir konsultacijas rasite šio video aprašyme. Taigi, jau planavau test drive važiuoti, prisiminiau, juk mes šią mašiną įsistūmėm nevažiuojančią. Ir bus įsuktas varžtelis į pavarų dėžę kaip avarinis neutralas pavarų dėžiai. Tai reikia pasikelti, atsilaisvinti varžtelį, bagažinėje radau kardą ir varžtelius, susuksim. Kągi, keliam į viršų, pasidarom paskutinį štriką, kaip sakant. Sportiniai suportai. Labai gražu. Man asmeniškai patinka. Taip, turim tai šį varžtelį. Šis varžtelis nuspaudžia pavarų dėžėj tokią kojelę ir įsijungia neutralas. Kągi viskas, dabar tikrai jau test drive'as. Na ką, rėdim, važiuoja, tikėkimės važiuos toliau. Na kągi. Test drive'as pavyko, važiuoja, klaidų nemeta, netrūkčioja, viskas tvarkoja. Pavyko taip vandenį pašalinti, neėmus bako ir neardžius daug kuro sistemos. Mašina užbaigta, tai ką, šiam kartui tiek. Užduokit klausimų, pabendrausim jums įdomiais klausimais. Ačiū, kad žiūrit, iki.